Здорово, пацаны, здорово. Ты Калико Савайте и киноя Вигента Маузо сезона. Ты во гивенсим, как сакант. Матрица гакинсим по полной, серьезный это на виска. И у кека 7 метус гакину матрица, некогда не ну гакину, бля, как сумка. Жны, сакову другам. Ну, жены, максимум, че вежимели стумдит, ну, ты лянгвас дарбас постумел, гагава и ралус сигерей, жны. О, матрица гакин, ты че у судетингас дарбас, супранти, ну, рейке и висай кимти сункесни дарба, игу нори, даугев жиню турета, не? Нес, игу лянгва дарба пасимси, Tai daug žinių ir neturėsi, žinai, supranti. Tai visą laiką reikia imti sunkų darbą, žinai. Nu, tai kad būtų visas įgūdžių paketas, o papersiu. O, ble. Tai va, žinai. Beniukas į vlogą. Tai va, karočia, va taip ir gyvenam, pacanai, va taip va, ir gyvenam. Tai vakar įsiaiškinau, kas yra gyvenimas. Gyvenimas yra suprogramuotas biosisteminis procesas. O, blia, kaip sudėtingai skamba. Kodėl nevadin paprasčiausiai gyvenimu, žinai. Tai va, tokis va prikolas. Tai va, vakar siauras video gavosi dėl to, kad aš priekį paiksliuką įdėjau, suprantat? Į video. Video gavosi horizontalus, bet antras pats video buvo vertikalus, todėl gavosi, kad ne per visą ekraną rodė, tai žmonės nusivylė, va. Tai dabar nedėsiu jokių paiksliukų, nes vieną paiksliuką įdėt, man reikėjo 20 minučių laukti, kol jį ten surenderinti. Sakau, dėl paiksliuko, tai gal net nedėsiu. Darysim kaip senais gerais laikais, Vygis, RAF video, po gigą, žinai, žiūrėkit, kokie dantys. Nieko gero iš tų dantų. Ai, bet kol dar turiu kebabą, galiu suvalgyti, tai gerai. A po to žiūrėsim. Žinai, kaip Algis ten deda šitos netikrus dantis, tai aš va tikrus tokius pasidarysiu iškritusius, supūsius, ir būsiu zvizda. Nesgi buvo tų bedančių žvaigždėta šūra, žinai. Ta prasme, bedantis buvo dainavo ten Vaskrės masės kažką ten. Sridi bagov ar ką ten kažką tokio. Neatsimenu dabar. Tai va, tokis va prikolas, žinai. Bre, čia man užkopiratins šitą dainą, bre. Bre, jiegi neleidžia. Tai va, tokis va prikolas, žinai. Tai va, ką mes čia darysim, žinai. Laukia telefoną, bliam, kaip jie ilgai veža, nu tokia flegma, saėkti savo, žinai. Kročia, vapšė, blia. Pagalvoju, iš kur jie tą telefoną veža, iš Kinijos, bliam. Visas, penkio, kiek čia, savai, 10 dienų laukti reikia. Įsivaizduoji, kad tu vienas. Aišku, kad aš vienas. Dalius va vakar nusipirko telefoną, jiems šiandien turi atvežti. Iš pigų LT irgi pirko. Tai mano gal tiesiog sandėlinė turė. Nu, bet dėl 32 megapikselių priekinės kameros galima ir palaukti. Tai bus dar geresnis nei tas jubanas hėjomis. Tai va toks va ir prikolas. Taip ir gyvenam. Renkam patirtį matricoje, kaip sakant, žinai. Gal surinksim pakankamai patirties ir, kaip sakant, nepasieksim savo tikslų, nes tikslų pasiekti yra neįmanoma. Visi mes bomžai, karočia. Ir nieks mums nesigauna. Toks vat ir prikolas, žinai, supranti. Tai vat toks vat ir prikolas. Tai ką. Aina savo, tai va, 8 sezoną jau po biškį įvedinėjau į matricą, žinai. Kiek ten, daug serijų yra, ten 100 valandų to entertainmento, kaip sakant, žinai, supranti, jėbai. Tai va, žinai. Tai va, ką čia dar. Ai, palučką gavau, tai blia, vėl per vieną dieną išėjo. Eina savo telefoną, tik nusipirki. Puf, nėra babkių, blia.
Dar picų suvalgiau ten šaldytų, šį mėnesį net neapsiskinė, kebabą ten suvalgiau vieną. Ir viskas, nu ar ką. Ir neliko tos palučkos. Eik, 200 eurų palučka, tai čia nerimta. Va būtų 2 štukos, bet lietuvis sako, kad jeigu 2 štukos būtų palučka, tai ir kainos būtų. Nes tai padaryta, kad žmonės nieko neturėtų, supranti. Visko parduotuvėse yra, a tu nieko neturi, blė. Skolinėsi pinigus, kad skolas padengtum, žinai. Geras dalykas, ane? Skolintis pinigus, kad skolas padengtum. Eina sau, žinai. Čia tai hitrai sugalvoja, žinai. Arba aš jau mačiau skelbimą. Jeigu statysi verslą, mes tavo verslų sekame, bet jeigu negalėsi gražinti skolos, taip nemokėsi palūkos, bet tai papkės vis tiek reiks gražinti, supranti. O tokiais va priklauso, plečiai kokie hitra žopai, visi eina savo, žinai, visiems spaudimas, tų pinigų reikia, tai jau čia varkių, varkelių visokių prisigalvojot, nu tai sovietmečių to nebuvo, nei kreditų, nei nieko. O dabar pasimsi skolą, tai išeksploatuos tave, kai šūda ir viskas, žinai. Sako, pinigus skolinčia rizika. Aišku, rizika, nes nieks neturi atiduot. A jeigu žmogus neturi pinigų ir skolinasi, tai jam jų ir nereik duot. Nes jis neatiduos. Tikrai. Tai va, tokiais va prikolas pas an. O, žituha, žitukievičia, žinai. Ką čia dar? Nu, tai gyvenam šitam suprogramuotam biosisteminiam procese. Ką mes čia gyvenam, žinai? Ką mes čia gyvenam, žinai? Ką mes čia gyvenam? Nu, kad patirtume gyvenimą, kad namie pasidėtume, kad feisbuką paskrolintume ir kad vygę šau pažiūrėtume. Nes jeigu vygę šau nežiūrėsi, taigi nudurnėsi nuo šitų dandukų per televizorių, žinai, kur visas nesąmonę savo kišą. O vat vygis, tai čia kokybiškas šudė kišas, žinai, ta prasme. Nu, tarsi, šudina kokybę, kaip sakant. Jėbai. Tai va. Valdysim sistemą, žinai, ta prasme, nu, jau kai iluminatų gimsti, tai reikia išsikovot poziciją, betgi konkuruoja, žinai, visi tie žmonės, visi nori pasaulį valdyti, žinai. O ką gyveni, žinai? O ką gyveni, žinai? Ir gyveni, nors viskas, o kai negyvensi, tai negyvensi. Toks ir prikolas, žinai. Neegzistuosi, žinai. Aikšra, aš nemanau, kad čia iš egzistencijos išeisi. Įvedė į sistemą kaip į matricą, žinai. Ir gyveni savo, blė, savo geime kažkokio. Nu, aišku, čia negali sakyti, kad čia kažkoks geimas, žinai, taip su. Geimai padaryti pagal realybę, ne realybę pagal geimą, supranti. Toks ir skirtumas. Nu, bet čia jokio skirtumo iš esmės. Tai va, supras, kas ta realybė praktiškai neįmanoma, žinai. Nei objektyvaus pasaulio tu nesuprasi. Tu gali suprasti tik tai bendrą tą objektyvų pasaulį. Tų visų umviltų visumą, kad jeigu žmogus sako, čia raudona, nu tai ir kitam bus čia raudona. Tai va, žinai, karočiu, toks dalykas. Tai va, toks va, bazariukas, o ne, pacanai, tai ar jūs susihaipinėt dėl mano 8 sezono? Tai Mindė ir Edvinas jau užsihaipinė, žinai, tai manau ir kiti užsihaipinė. Aš nežinau, ką parodysiu šiais metais, nes visas mano šitas Jubanos šou yra improvizuotas, žinai, be jokių skriptų, be nieko. Nu ir kadangi tai yra Slice of Life sužetas, serialas. Nes daug serijų yra dėl to serialas, ne? Yra seka, nu bet kadangi aš turėjau nuopolių, žinai, šitam visam šou, tai žodžiu, išbarstyti tie sezonai, tai nežinau, čia kažkam reikia. Aš tai dabar neatsiminsiu, kas ten pakoja. Nu, koks skirtumas, kas pakoja eina.
visus peržiūrės ir susidėlios tau tas siužetas, žinai. Tik tai skirtumas tos, kad Vegas Show visus kol peržiūrės, tai apsitrės iš nuobodulio, ble. Biniuks. Biniuks. Tik į vlogą. Mano, geriausias mano draugas, va. Mano dukra. Tai va, karočia, žinai. Tai va. O atsimenot, kaip Hiejomi filmavo? Ne taip, kad va čia dar būtų vietos, žinai, kad aš čia daugiau galėčiau parodyti. O taip, snukis prie pat prizumintas, žinai. Nu, taigi šūdas, suprantai. Tai gal Huawei'us bus tas geresnis. A jeigu bus šūdas, tai mes jį išmesim ir naują nusipirksim. Nes kas nebando, tas gerą kamerą ir nebando, žinai. Tai va, gerai su tom kameram. Galvoju, iš pradžių webcamą pirk, bet ai, karočia. Gal norėsiu, žinai, vasara bus ar kas. Tai pafilmuosiu laukia, jeigu prie kokio žiūriuką. Specialiai tai nevaikščiusiu, žinai. Nefilmuosiu ten kažko, nes labai daug darbo, žinai, specialiai ten kažką filmuot. Tai čia vat bus, kaip sakant, dokumentinis video serialas, kur dokumentuojama realybė, žinai, video. Nu, jūs, jeigu jau seniai žiūri, tai jūs jau žinot, kas čia per šūdas, karočia. Tai va tokis va prikolas, ane. Tai va, bet tai kokie flegmos tie pigų, žinai. Neturi sandėlį, bet vis tiek parduoda. Jau jiem tai pinigų tu reikia, kad jie... Arba žinai, kaip yra? Sugalvojau. Dabar, kaip sakant, kai būna užsisakai vat pizza per telefoną, tai tau jį gamina. Tai gal man gamina dar tą telefoną, supranti. Ta prasme, receptus ten pjauna, lydo, žinai. Ir kai atveš, dar bus karštas telefonas. Tai va tokis va prikolas. O kaip jūs manot, nu, parašysit man ten per blogą, jeigu norėsit. Ta prasme, yra vygintasvaranas.online blogas. Tai per ten kontaktinė forma yra, parašysit man, ką norėsit. Nes jūs teniškių matricos aš nevaldau, žinai. Ir dėl komentarų aš neskaitau, žinai. Tai va, tiesiog transliavimo tokia, va, visa hojinė, blėt. Tai va, ką? Reikia uploadint šitą šūdą į internetą, blėt. Eina savo, bet tas gyvenimas, tai tokia hujita, blėt, visa, blėt. Ne, nu, iš vienos pusės tai įdomu namie sėdėti, ne? Tiek daug interneto gali pažiūrėti, žinai, tiek daug video gali sukurti, žinai. Tai visas gyvenimas sėdėjimas prie to kompiuterio. Nu, kiti tai ten vaikšto, gyvena, tai pinigų turi, žinai, ir gyvena. A kas pinigų neturi, tai namie sėdi visi, žinai. Nes dažniausiai, kai neturi pinigų, tai neturi ir draugų. Kai neturi draugų, tai neturi ir povos. Kai neturi draugų, tai neturi ir darbo. Kai darbo neturi, tai ir mašinos neturi, kai darbo neturi, kai ir mašinos neturi, tai niekur turi nenuvažiuosi, nes ant bilietėlio pinigų neturi. Nu, ir viskas. O čia slampinėt po rajoną, žinai. Ai, kroč, tingiu. Geriausias gyvenimo būdas, tai vat lovui gulėt, žinai, tingėt, šūdą malo, žinai. Nenaprigatsa, kaip sakai. Nes, nu, tu pats logiškai pagalvo, kam čia naprigatsa, jeigu tu vis tiek padohniš. Tai kam dar dėt pastangas į tą faktą, kad tu padohnės, nu, tai kam čia stengtis? Švarcas kilnojo tą štangas, nu, Terminatorius vaidino, gerai, pažiūrėjau. Ne aš vaidinau, milijoną neuždirbau, aš vaidinu savo šau. Mane remia Coca-Cola, Pepsi, blė, kas ten dar mane remia. Huawei, nemokamai telefonus, Lietuvos valstybė remia mane, žinai. Turiu remėjų, kaip sakant, žinai, tai galiu šau jibano savo filmuot, kurį žiūri 10 žmonių ar 20. Tai va tokiais va prikolos, jau ne. Tai va, kaip sakant, ne visi supras prikolą, bet kas supras prikolą, tai pažvengs gerai iš viso šito šau jibano. Tai va ką, gerai, davai.